Čikagoje yra tiek daug įspūdingų lietuviškų pastatų ir paminklų, kad viską sudėti į vieną dešimtuką būtų misija neįmanoma. Todėl šiame video net 20 įspūdingiausių Čikagos lietuviškų vietų. Žiūrėkite. Mergelės Marijos gimimo bažnyčia, bene svarbiausia lietuvių bažnyčia Amerikoje. Ir vienas geriausių pavyzdžių modernaus lietuviško architektūros stiliaus, kuris yra tik Amerikoje. Matyt, Amerikos lietuvių architektai ir menininkai sukūrė tada, kai Lietuva buvo okupuota sovietų. Stiliaus esmė – tradiciniai lietuvių liaudės architektūros motyvai, kurie paprastai gaminami iš medžio, čia pastatyti daug didesnį ir iš modernių medžiagų. Pavyzdžiui, bažnyčios bokštai nekas kita kaip milžiniški betoniniai koplystulpiai. Be to, visa bažnyčia kupina ne tik religinių, bet ir patriotinių simbolių. Mozaikos Mindaugo karūnavimui, mūšiui prie Dauguvos upės, o didingame viduje pribloškė ne tik vitražai su įvairiom garsiausiom Lietuvos bažnyčiom, bet taip pat ir su Vyčiu, Gedimino stulpais, Trakų pilim. Visų tautinių detalių net neišvardinčiau, nes kai kurias iš jų pamačiau tik tai pakėlęs droną. Pavyzdžiui, šiuos nedidelius Vilniaus, Kauno ir Klaipėdos herbus aukštai bažnyčios fasade. Bažnyčia šitokia tautinė todėl, kad ją statė dipukai. Lietuviai pasitraukė nuo sovietų okupacijos. Jeigu ne mirties ar Sibiro pavojus, jie nebūtų emigravę iš vis, atvykę į Ameriką, laikė save tremtiniais ir susikūrė tokį puikų gabalėlį Lietuvos. Lithuanian Plaza gatvė, kurioje stovi ir Mergelės Marijos gimimo bažnyčia, tai pavadinta tikrai ne šiaip sau. Čia yra širdis didžiausio kada nors istorijoje egzistavusio užsienyje lietuvių rajono. Čia gyveno 40 tūkstančių gyventojų, tai Marijampolės dydžio miestas vidury Čikagos ir dauguma jų buvo lietuviai. Market Parkas kaip lietuvių rajonas klestėjo maždaug 1960-70 metais, o po to vykęs rasių kraustymasis Amerikoje vadinamas White Flight lėmė, kad lietuviai išsikėlė į priemiesčius, o rajone dabar vyrauja afroamerikiečiai. Kita vertus, važiuodamas Lithuanian Plaza gatve, dar galiu išvyst ant vieno iš fasadų vytį, ant kito užrašą Antano kampas, tiesa, su kiekvienais metais lietuviškų ženklų lieka vis mažiau. Kadaise čia buvo pilna lietuvių restoranų, parduotuvių, kelionių agentūrų, bet dabar daugelį jų galėjau pamatyti tik nuotraukose, kurias man rodė vyresniai Čikagos lietuviai. Pravažiuoti čia vis tiek dar magiškas jausmas, o kai kurios institucijos, kaip lietuvių bažnyčia ir dar kelios, veikia iki šiol. Švento Kazimiero lietuvių vienuolynas, statytas dar 1909 metais. Vos prie jo priejus iškart pribloškė pastato dydis, bet nieko keisto. Juk 20 amžiaus vidury Amerikos lietuvių kazimieriečių ordinui priklausė 600 vienuolių. Jos buvo labai svarbios ir Market Parkui, ir visai Amerikai. Lietuvių parapijų mokyklose jos mokė lietuvių vaikus, o gretimoje ligoninėje slaugė lietuvių ligonius. Ordinas įsteigtas dar tada, kai Amerikoje nebuvo nemokamo mokslo, taigi jei ne vienuolių kazimieriečių pasiaukojamas darbas, daugybė Amerikos lietuvių vaikų būtų neišmokę ne tik lietuvių kalbos, bet ir kitų dalykų. Bet atsiradus valstybiniam švietimui ordinas nyko ir šiandien beliko tik tai vyresnio amžiaus vienuolės. Tačiau didinga pastata iki šiol supa lietuviški paminklai, o jo viduje įrengtas seserų kazimieriečių muziejėlis, kuriame primenama ir ordino lietuviška kilmė. O brangiausia vienuolyno dalis, kaip pasakojo vietos lietuviai, yra jo koplyčia, o konkrečiai vienuolyno įkūrėjos Marijos Kaupaitės kapas jame. Marija Kaupaitė jau oficialiai pripažinta Dievo tarnaitė, o daugybė Amerikos lietuvių tikisi, kad vieną dieną ji bus pripažinta ir šventaja. Memorialas Dariui ir Girėnui, statytas dar 1935 metais, prabėgus vos porai metų po jų tragiško skrydžio. Kiek daug Darius ir Girėnas bereikštų Lietuvai, sakyčiau, kad Amerikos lietuviams jie reiškia dar 2 ar 3 kartus daugiau. Juk jie patys buvo Amerikos lietuviai. Todėl į memorialo atidarymą tarpukarių pasakojame susirinko nei daug, nei mažai – 60 tūkstančių žmonių. Ir prie paminklo Dariaus ir Girėno žūties metinės paminimos nuo pat tada iki pat šių dienų. Atvykus į Švento Kazimiero lietuvių kapinės, atrodo, kad čia sulaidotas ištisas milžiniškas miestas. Nieko keisto, juk Čikagos apylinkėse gyveno ir virš 100 tūkstančių lietuvių, o kapinės įkurtos dar 1903 metais. Gali užtrukti gerą valandą, kol apeisi vien pačių žymiausių čia palaidotų lietuvių kapus, kaip generolo Povilo Plechavičiaus, geografo Kazio Pakšto, poeto Algimanto Mackaus ar arkivyskupo Pauliaus Marcinkaus ir kitų. Bet už vis labiausiai mane pribloškė įspūdingi paminklai.
paminklai. Daugybė antkapių paženklinti tautiniais simboliais, citatom, daugybė jų sukūrė tikras tokių paminklų maestro Ramojus Mozoliauskas. Paminklai antkapiais neapsirvoja. Būtent Švento Kazimiero kapinėse pastatytas pirmasis pasaulyje paminklas Romui Kalantai. O ties kapinių įvažiavimu puikuojasi didžiulis vytis. Nieko keisto, kad šių kapinių grožį pripažino net su Lietuva nieko bendro neturintys amerikiečiai. Štai rašytoja Lauren Rose Švento Kazimiero kapinės įtraukė į savo knygą 199 kapinės, kurias privalai pamatyti iki numirsi pats. Greta Paryžiaus Perlašezo, Montparnaso ir kitų garsiausių pasaulio kapinių. Iš lietuvių kapinių ten yra tik dvejos. Tai Švento Kazimiero kapinės Čikagoje ir Rasų kapinės Vilniuje. Net ir šitokios milžiniškos Švento Kazimiero lietuvių kapinės net nėra vienintelės Čikagoje. Ten yra ir kitos lietuvių tautinės kapinės. Ir įspūdingumu bei garsiais palaidotojų vardais jos tikrai nenusileidžia Kazimiero kapinėms. Rašytojas Marius Katiliškis, politikas Kazys Bobelis, dailininkas Adomas Varnas. Jei Kazimiero kapinėse laidojosi lietuviai katalikai iš net 12 Čikagos lietuvių parapijų, tai tautinėse iš pradžių po jų įkūrimo 1911 metais labiau nuo tų parapijų nutolę žmonės. Galbūt liuteronai, reformatai, galbūt netikintieji, tačiau ilgainiui čia pradėjo laidotis visi lietuviai. Jei Švento Kazimiero kapinės priklauso katalikų bažnyčiai, tai tautinės kapinės iki šiol priklauso lietuvių organizacijai. Čia taip pat gausų įspūdingų paminklų Lietuvą palikusiems, Amerikos legionų Dariaus ir Girėno postui, lietuviams skautams, lietuviams šauliams, lietuviams masonams, prezidentui Kaziui Griniui ir daugybė kitų. Kaskart pasivaikščiojęs, čia atrandu kažką naujo. Didingiausias lietuvių pastatas Čikagoje, o tikriausiai ir visoje Amerikoje, tai Švento Kryžiaus lietuvių bažnyčia. Įspūdingiausia, kad šią šventovę dydžių lenkiančią Lietuvos katedras 1913 metais pasistatė ne kas kitas, o lietuviai darbininkai iš Čikagos skerdyklų, sunešę savo tragiškai sunkiu darbu uždirbtas nedidelės algas. Bažnyčia stovi Back of the Yards rajone, kuris anais laikais būdavo nuolat paskendęs skerdyklų tvaike. Tačiau pokariu skerdyklos nugriautos, o rajonas šiandien gyvenamas daugiausiai imigrantų iš Lotynų Amerikos. Deja, lietuviškos mišės ir veikla Švento Kryžiaus bažnyčioje nebevyksta nuo maždaug 2005 metų. Tačiau visos lietuviškos grožybės pilnai išliko. Vitražai, Kryžių kalno ar Vilniaus senamiesčio atvaizdai, Gedimino stulpai frontone ar grindys su lietuvių tautinių raštų motyvais. Tai turbūt geriausia vieta pajusti prieškario lietuviškos Čikagos didybę. Čikagos, kurioje gyveno daugiau lietuvių nei bet kuriame tuo metu Lietuvos mieste. Prie Švento Antano lietuvių bažnyčios Sisero rajone lengviau nei bet kur kitur Čikagos apylinkėse išvys savo akim, kad pamaldos buvo tik dalis parapijos veiklos. Parapijose vyko ir didžioji dalis tautinės veiklos, o vienas svarbiausių dalykų, kuris dažnai būdavo pastatomas net anksčiau nei pati bažnyčia, buvo lietuvių mokykla. Švento Antano parapijos mokykla tebestovi, tebėra puošta lietuviškų užrašų, o jos pastatas užima ne didesnį plotą nei visa bažnyčia. Komplekse yra lietuviškas koplystulpis ir priešingai nei Švento Kryžiaus bažnyčiai, Cicero lietuvių bažnyčiai galėjo sudalyvauti lietuviškose mišiose. Kaip ir senais laikais, po mišių vyksta lietuvių susitikimai ir lietuviški pokalbiai. Parapijos salėje. Kaip ir kiekviena lietuvių bažnyčia, ši kažkada buvo centras ištiso didžiulio lietuvių rajono. Tą dar galėjome pamatyti, stebėdami kai kurių aplinkinių pastatų fasaduose iškaltas lietuviškas pavardes ar lietuviškus užrašus. Tačiau šiandien čia, kaip ir visuose senuose Čikagos rajonuose, lietuvių gyvena nebedaug. Daugeliui Čikagos lietuvių išsikėlus gyventi priemiesčius, ten persikėlė ir daugelis tautinių veiklų. Tam 1987 metais įsigytas pasaulio lietuvių centras. Šis kompleksas šiandien neabejotinai yra gyviausia lietuviška veikla Čikagoje. Kasdien čia vyksta aibės visokiausių veiklų, lietuvių mokykla, lietuvių koplyčia, lietuvių būreliai, netgi lietuvių krepšinio lyga. Nors pastatas iš pradžių buvo paprastas, ilgainiui jis apaugo lietuviškais paminklais, partizano motina, paminklas Adolfui Ramanauskui Vanagui, koplystulpiai. Pasaulio lietuvių centre taip pat veikia ir lietuvių meno muziejus, galintis pasigirti didžiausią Amerikoje lietuvių tautodailės kolekciją. Į pasaulio lietuvių centro renginius suvažiuoja tiek senieji Amerikos lietuviai, tiek šiuolaikiniai imigrantai iš Lietuvos ir jie čia atvyksta iš visų priemiesčių.
Neabejotinai galingiausias atmosferos užtaisas pasaulio lietuvių centre laukia jo kryžių kalnelėje. Čia pastatyta net apie 80 tradicinių medinių lietuviškų kryžių. Kaip ir šį kalnelį įkvėpusiam Šiaulių kryžių kalne, žmonės čia stato kryžius pačiais įvairiausiais tikslais. Iš padėkos Dievui, atmint mirusiems giminėms, o kompozicijos centre stovi varpas iš Gėrio priemiesčio lietuvių bažnyčios, kuri buvo uždaryta. Tai tarsi paminklas visoms prarastoms lietuvių bažnyčioms. Kryžių kalnelėje galėjau išvysti ir unikalią Čikagos lietuvių tradiciją. Per vėlines Amerikos lietuviai čia susirenka ir uždega žvakelių jūrą savo giminėms, kurių kapai yra toli Lietuvoje ir todėl jie negali jų aplankyti. Tiesa, šiuo metu kryžių kalnas yra rekonstruojamas iš pagrindų. Čia įspėjau nufilmuoti dar prieš rekonstrukciją. Pasaulio lietuvių centras nebuvo pirmoji lietuviška vieta Lemonto priemiestyje. Dar seniau, 1978 metais, ten savuosius rūmus įsigijo ateitininkai. Ši tarpukario Lietuvoje galinga ir įtakinga katalikiško jaunimo organizacija šiandien Lietuvoje yra šiokiam tokiam šešėlį. Tačiau pakanka tik pažvelgti į Čikagos ateitininkų namų didybę, kad suvoktum, jog Amerikos lietuvių tarpe tarpukario Lietuvos tradicijos tęsiasi toliau ir ateitininkai yra iki šiol be galo svarbus. Šios rūmus, beje, pasistatė savo milijardierius Šmitas ir yra kalbama, kad iki juos įsigijant ateitininkams juose lankėsi net Jungtinių valstybių prezidentas Eisenhoweris. Kadangi pastatas nėra statytas lietuvių, lietuviškų detalių jame mažiau, tačiau tai kompensuoja net trys įspūdingi koplystulpiai, vienas kurių skirtas partizanų vadui Juozui Lukšai Daumantui. Daugybėje Amerikos lietuvių, kurie atvyksta pasisvečiuoti į Čikagą iš kitų miestų, viena pagrindinių stotelių būna Dariano priemiestis ir jo apylinkės. Mat būtent čia įsikūrė visi Čikagos lietuvių restoranai – Ruta, Smilga ir Grand Dukes. Gali atrodyti, na ir kas čia tokio, kol neprisimeni, kad anapus Čikagos lietuvių restorano Amerikoje beveik iš vis nėra. Net ir man po ilgų savaičių savaitės trunkančių ekspedicijų po lietuviškas Amerikos vietas, užsukus į Čikagą, smagu staptel Dariane ir užsisakyti Lithuanian Combo. Tokį lietuviškų patiekalų rinkinį, susidedantį iš, tarkim, cepelino, kugelio ir raugintų kopūstų sriubos, turi daugelis Čikagos lietuvių restoranų. Pagrindinė lietuviškos veiklos širdis pačiame Čikagos mieste – Čikagos lietuvių centras, tradiciškai dar vadinamas lietuvių jaunimo centru. Tai unikalus modernaus lietuviško stiliaus pastatas, su gausybė lietuviškų simbolių, o jo fasade vytis įkvėptas Mikalojaus Konstantino Čiurlionio. Jaunimo centro komplekse ir lietuvių koplyčia, ir lietuvių mokykla, taip pat keli lietuvių muziejai, o priešais jaunimo centrą stovi paminklas žuvusiems už Lietuvos laisvę, kryžius kražių skerdynių aukoms. Pastatą pastatė lietuviai jezuitai 1958 metais, jam vieta specialiai parinkta tarp įvairių istorinių lietuvių rajonų, kad visiems būtų patogu atvažiuoti. Tiesa, kai lietuviai masiškai išsikėlė į priemiesčius, veikla čia buvo kiek apnykus, tačiau dabar pastatas atgyja, o ir keltis gyventi Čikagos centrą vėl savaip madinga. Didelė paspirtis buvo, kad jezuitai perdavė pastatą pasauliečiams lietuviams. Šitaip išnyko grėsmė, kad kaip kai kurias buvusias lietuvių parapijas, katalikų bažnyčia tiesiog atims iš lietuvių ir perduos kam nors kitam. Garsiausias Čikagos lietuvių muziejus – Balzeko muziejus. Jei kitus muziejus įsteigė lietuviai patys imigravę iš Lietuvos, tai šio muziejaus steigėjas Stanley Balzekas jau gimęs Amerikoje, o jo tėvas imigravo dar prieš pirmąjį pasaulinį karą. Taigi muziejus sugebėjo itin gerai koncentruotis į anglakalbius amerikiečius lankytojus ir pristatyti Lietuvą jiems. Čia lankydavosi ne Čikagos politikai, o Stanley Balzekas buvo toks įtakingas, kad jo garbė į gretimą gatvę gavo Stanley Balzeko vardą. Tiesa, tik garbės vardą. Čikagoje yra įprasta, kad kiekviena gatvė turi keletą pavadinimų. Pagrindinis yra rašomas žemėlapį, na o garbės vardas ant lentelės greta pagrindinio. Ar žinote, koks lietuviškas laikraštis leidžiamas ilgiausiai? Ne, tas laikraštis leidžiamas ne Lietuvoje. Tai yra Čikagos laikraštis Draugas. Čikagoje juk nebuvo jokių okupacijų, karų, genocidų, tad Draugas spausdinamas nuo pat 1909 metų. Aišku, internetas sudavė spaudą į šiokį tokį smūgį, Draugas nebėra dienraštis, tačiau jo redakcija tebeveikia ir iki šiol yra vienas Čikagos lietuvių kultūros židinių.
Ten yra ir lietuvių knyginėlis, o šiaip redakcijos pastatas yra dalis didesnio lietuvių marijonų vienuolyno komplekso. Tai dar vienas modernaus lietuviško stiliaus pastatas Čikagoje, kurio bokštas tai išdidintas koplystulpis. Naujausia iš Čikagos lietuvių bažnyčių statyta 1964 metais, tai Mergelės Marijos nekaltojo prasidėjimo bažnyčia. Architektūros stilius čia jau gana tarptautinis, tačiau viduje yra Šiluvos mergelės koplytėlė, o taip pat Lietuvos trispalvės spalvų vitražas. Pasidairęs į aplinkinius pastatus, gali nesunkiai pamatyti tipinę Čikagos lietuvių parapijos istoriją. Visų pirma, 1915 pastatyta lietuvių mokykla, kurioje tuo metu veikė ir pamaldos. 1925 metais pastatytas lietuvių vienuolynas, kad galėtų gyventi vienuolės, kurios moko vaikus. Ir tik paskui, po antro pasaulinio karo, kai imigravo daug naujų lietuvių pasitraukusių nuo sovietų okupacijos, atsirado galimybė pastatyti ir ištisą bažnyčią. 1987 metais kompoziciją dar papildė tradicinis lietuviškas kryžius, čia pastatytas 600-osioms krikščionybės Lietuvoje metinėms. Tiesa, kaip ir daug kur Čikagoje, daugelis mišių čia laikomos nebe lietuviškai, o ispaniškai. Rajone lietuvius pakeitė imigrantai iš Lotynų Amerikos. Nors netoli bažnyčios dar tebestovi lietuvių šaulių namai. Viena netikėčiausių vietų Čikagos apylinkėse – lietuviškas kurortas. Tai Beverly Shores, statistiškai vienas lietuviškiausių Amerikos miestų, net 12% gyventojų čia yra lietuvių kilmės. Nereikėjo ilgai važinėti miškingom jo gatvėm, kad tai pajusčiau pats. Prie daug namų stovi tradiciniai lietuviški kryžiai, vietinę bažnytėlę perstatęs lietuvis architektas Erdvilas Masiulis į projekto inkorporavo ir kryžių iš gintaro, o labiausiai miestelio lietuvybę pajutau patekęs į centrinį jo parką, kuris vadinamas Lituanikos vardu, o jo centre simbolinė lūžusio sparno statula Dariui ir Girėnui atminti. Beverly Shores ir jo apylinkės kartais pavadinamos lietuviška riviera, nes čia dar prieš 50-70 metų Čikagos lietuviai važiuodavo leist vasarų ant Mičigano ežero kranto, daugybė poilsiavečių čia priklausė lietuviams ir buvo vadinamos tokiais vardais kaip Baltija, Palanga ar Nida. Tiesa, šiandien daug jų nugriautos, nes žemė atiduota nacionaliniam parkui, tačiau daugybė lietuvių čia persikėlė gyvensų visam, kas į pensiją, o kas iš čia važinėja į darbus Čikagoje. Gal ne viena įspūdingiausių, bet tikrai viena mįslingiausių vietų Čikagoje yra Dzelinskio kenkelio kapas. Ant 19 amžiaus medį primenančio antkapio yra įrėžta, kad Dzelinskis Kenkelis buvo Lietuvos didysis vėliavininkas, o jo žmona princesė iš Čartoriskių giminės. Iš karto kyla klausimas, koks didysis vėliavininkas jis galėjo būti, jeigu per visą jo gyvenimą Lietuva buvo okupuota Rusijos imperijos. Kiekvienai nuostabiai Čikagos lietuviškai vietai, kuri išlikus šiandien, yra bent kelios tokios, kurias galėjo pamatyti tik nuotraukose. O geriausia vieta pasivaikščio su senom nuotraukom – Bridgeportas, laikomas pirmuoju Čikagos lietuvių rajonu. Čia dar tebėra Lituanika gatvė, tačiau jau seniai dulkiam virto neogotikinė Švento Jurgio lietuvių bažnyčia, kuri buvo pati pirmoji lietuvių bažnyčia Čikagoje. Ji statyta dar 1902-aisiais, o nepaisant lietuvių protestų, Čikagos vyskupija ją nugriovė 1990-aisiais. Panašiai tiek laiko nebėra ir lietuvių auditorijos, su Vyčių fasade, kurioje vyko daugybė Čikagos lietuviškų renginių, taip pat teatro Milda. Jei žinai, kur ieškoties, Bridgeporte dar gali rast šiek tiek likusios lietuvybės grinuolių. Kaip ilgiausiai Čikagoje lietuvio laikoma Bernys užeiga, Ramovos kino teatro pastatas ar lietuviškas užrašas ten, kur buvo Švento Jurgio parapijos lietuvių mokykla. Visas šias vietas, kaip ir daugiau nei 100 kitų Čikagos lietuviškų vietų, esu pažymėjęs internetinėme žemėlapyje tikslasamerika.lt. Ilgai galvojau, kuri dar Čikagos lietuviška vieta turėtų patekti šį 20-uką. Gal tai Dievo apvaizdos lietuvių bažnyčia, stovinti arčiausiai Čikagos centro iš visų, būtent čia su Čikagos lietuviai susitiko popiežius Jonas Paulius II. O gal lietuvių šaulių namai Brighton Parko lietuvių rajone? O gal Siono lietuvių literonų bažnyčia?
primenanti, kad prieš daugiau nei 100 metų, kai į Čikagą atvyko dauguma lietuvių, apie 10% viso pasaulio lietuvių buvo liuteronai. Arba modernaus lietuviško stiliaus visų šventųjų lietuvių bažnyčia, kurią suprojektavo garsus tarpukario Kauno architektas Kudokas. Palieku nuspręsti jums. Taip pat kviečiu komentaruose parašyti, kuri lietuviška vieta Čikagoje jums atrodo įspūdingiausia, įdomiausia, gražiausia. Sakoma, kad Čikagoje vienu metu gyveno net 100 000 lietuvių. Tačiau visoje Amerikoje jų gerokai virš 500 000. Todėl lietuviškos Čikagos vietos yra tik mažytė dalis įspūdingiausių lietuviškų stebuklų Amerikoje. Kviečiu žiūrėti kitus mūsų gabalėlių Lietuvos dešimtukus šiame YouTube kanale. Prenumeruokite ir išvysite juos pirmieji. Sėkmės!